gamtos negadinam, pirmas dalykas. Viską tvarkingai darom, jokių nei tepalų, nei nieko nėra. Ir bandom ne tik čia vandens motociklam, kas čia sako, prieštarauju, kad vandens motociklam. Čia ir vandens motociklam, kateriam, jachtom ir visiem kitokiam dalykam. Aš nematau čia problemos. Sutvarkyta visa yra gamta, normaliai, tvarkingai priežiūrėta. Ir puoselėjama, ir kiekvieną savaitę atvažiuojam, nušienaujam, viskas yra gražu. Yra atskirta, kuolais atskirta poilsio vieta. Sakykime, gavom tą šiokį tokį leidimą tą dėl to plaukiojimo. Suderita, reiškia, į šitą zoną. Ir šitą zoną, reiškia, neplaukiant į miestelį, o šitą zoną plaukiant į tenai. Sustatysim plūdurus. Va čia vat, bus atskirta dar griežčiau. Bus visi perspėti. Vos neraštiškai pasirašyta, kad neplauktų ten, kur nereikia. Kur neplauktų į maudymo sezoną. Ežeras yra visiems, kaip ir nei čia Jono, nei čia Petro, nei čia, čia yra valstybinis ežeras ir čia, nu, ir pakrantė yra šita valstybinė. Ir čia todėl aš manau, kad nėra čia to blogo, kad kažkam yra gal užankščia, bet tikrai stengsimės ir patys kontroliuoti daugiau, prašysim ir policijos patys, skambysim, kad jei kažkokios tai čia nesusipratimas, kad jį patvarkyti šitą reikalą. Apskrity, vienintelis ežeras, Daugų, leidžiamas čia nuo 21 dienos, birželio, leidžiama plaukiot, nu tai aš manau, kad reikia ir išnaudot. Kiek čia būsim, tiek būsim, bet nu, kol yra leista, toli būsim, tai aš nemanau. Ir čia stengsimės, va, nenorim, kad čia būtų tepalas, nenorim, kad čia būtų, nors jo ir nėra čia to tepalo, bet norisi, kad į tą įleidžiant, kad nevažiuotų ratais, kaip čia daug kas minėjo, kad čia, reiškia, į vandenį važiuoja ir visa kita. Čia bus su pakila, tvarkingai, nu, aš manau, kad nėra to blogo. Gerai, jau. Stop. Kukas ant šitą smėlį. Dauguose gyven darosi baisu. Šiandien vėl vyko statybos prie ežero, prie kapinių. Kapinių sanitariniai zonoje, prie buvusios piliavietės. Žmonės kreipėsi, surinko parašus, kad nebūtų plaukimos vandens motociklais, nekeltų triukšmo, neniokotų gamtos. Čia nereikia būti gamtininku, kad žinotum, kokios yra pasekmės tokių dalykų gamtai. Bet atrodo, niekam nerūpi nei aplinkos ministerijai, nei rajono savivaldybei, niekas nekreipia dėmesio. Toliau vyksta statybos, greičiausiai yra savavališkos, kokie gali būti leidimai tokioje vietoje. Bet manau, daugiškiai taip nenuleis rankų ir kovos toliau. Ne tik už savo, bet ir už gamtos teisės. Nes parašų buvo surinkta virš 443 parašai. Čia yra iš viso nesąmonė su tuo plaukėjimu vandens vidaus vandenyse. Todėl, kad tai yra, šitos transporto priemonės yra jūrinės. Ir jos yra nepaprastai kenksmingos. Kas turi daugiau pinigų, daugiau pažįstamų, tai tas ir gali daugiau nuveikti, ką mes ir matom. Vienytis ir tiesiog turi būti tas įstatymas pakeistas.